Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 18-19 Šiaulių arenoje. Generalinis turnyro rėmėjas Citadelė bankas. Rėmėjai. Oficialus turnyro transliuotojas LRT televizija. Bilietus platina Ticketmarket. Sekmadienį darome jums būkite pasveikinti įsijungę tiesioginę transliaciją iš Aukštaitijos sostinės, iš Panevėžio Kalnapilio arenos. Nu, dar rekordinė jų klubų serija nutraukė Utenoje triumfavę Alytaus krepšininkai. Čia Alstonas po krepšiu ir dėjimas iš viršaus. Dabar 17,1 taško vidurkis. Bet CFLKL pirmenybėse rezultatyviausias lygis. Tačiau mobilus ir pasižymintis gera fizinė jėga. Orelikas dar kartą ir dar kartą taip. Orisas. Orelikas kartą po krepšiu. Kalo perdavimas. Tai krenta tolimi metimai. Uniclub kazino Juventus dvikovose su Lietkabeliu visiškai laisvas Gediminas Orelikas. Treneris padėjo prisivilioti tokio kalibro krepšininką Utenos ekipai. Vilamaja. Sukienas. Nežiūrėdamas atliko perdavimą Elstonui šis grūdas. Svarbiausia, ar jam naudotis iššūkio galimybę. Gal ir reikėjo plašas jūroje. Jau šioje dvikovoje panevežiečiai absoliučiai dominuoja. Paliukėnas apiplėšė Džemelą Morisą ir baudžia amerikinį. Golą mano užtvaros atakuoja Lietkabelio kapitonas, bet tą daro netiksliai. Linčo, koks puikus perdavimas per visą aikštę. Mindaugo taurės turnyro ketvirtfinalio rungtynės. Linčo dėjimas iš viršaus. Na taip, Europa. Raunas. Prieš Peno. Išprovokuoja pražangą ir pelno taškus vietoje Turkijos krepšinio lygoje. Smagu, kad pavyko ištrūkti Gediminui Orelikui iš tokio nepavydėtino scenarijaus. O čia... Marisas. Skupšas prie jo. Džiasnivas Alsonas, kaip nupučia kamuolį. Ir komandinės savim, bet Lietkabeliui. Gecevičius pataiko iš toli Martynės Gecevičių skirtumų nusileisti varžovom, kad tas pralaimėjimas nebūtų toks skaudus, kad nekirstų taip labai per komandos psichologiją, bet pani... Gerai krepšį žaidžia serbas. Popovičius. Ir prašau, 101. Sekundės kviečiame jūsų neišsijungti savo televizorių ar na, išmaniųjų įrenginių ekranų po finalinės sirenos. Nebebus panašu rengiama paskutinė ataka. Nebėra ir tikslo. 109-73 užtikrinčiau negu užtikrintai.